O ar galima būtų pas jūs komandoje dirbti, bet kad norint gauti atlygį, nereikėtų nieko pirkti ar užsisakinėti? Tai teoriškai jūs tą padaryti galit, bet jūs negausit rezultatų. Dabar kodėl? Todėl, kad neužtenka vien kurti komandą, reikia, kad ta komanda darytų apyvartą, nes kompanija moka už taškų apyvartą. Tai jeigu jūs tik tai kursit komandą, bet apyvartos nebus, tai jūs negausit atlygio. O dabar jos nebus dėl to, kad paprasčiausiai jūs pats nedarysit apyvartos, tai kaip jūs mokinsit kitus. Nes kai pradėsit ieškoti žmonių, atsiras įvairių kategorijų. Pavyzdžiui, vieni norės tiesiog pirkti produktą, tai kaip jūs galėsite tam žmogui papasakoti apie produktą, jeigu jūs pats to produkto net nevartojat. Čia lygiai tas pats, kaip jūs galite rekomenduoti restoraną, kuriame pats nevalgėt ir nebuvot. Dabar užduosiu tau 2 klausimus. Ar tu tiesiog nenori pirkti, ar tau atrodo, jog negali pirkti dėl finansinės padėties? Kodėl pasakiau atrodo? Galbūt iš tikrųjų taip nėra, bet mes galvai turim savo įsitikinimus, kad mes negalim. Pabandysiu tau tai įrodyti. Dabar žiūrėk, parodysiu tau kelis pavyzdžius. Čia yra mūsų kompanijos šampūnas. Čia mūsų kompanijos dušo želė. Čia mūsų Essence kompanijos dantų pasta. Dabar ką aš tau parodžiau? Aš tau parodžiau kasdieninio vartojimo produktus. Nejaugi tu, nei Maksimai, nei Norfai, nei kitoj fiziniai parduotuviai nepirki šampūno ir nesiplauni galvos. Nejaugi nepirki dantų pastos ir nesivalai dantų. Vis tiek tuos produktus ar taip mes perkam. Tik mes galim rinktis ar fiziniai parduotuviai, tiesiog nusipirkti produktus ir išleisti pinigus, ar pirkti savo elektroninį parduotuvį ir gauti daug daugiau naudos. Dabar kokia ta nauda? Pirkdama bet kokioj fiziniai parduotuviai tą patį šampūną, tu tiesiog išleisi pinigus ir aišku įsigysi produktą. Bet jeigu tu pirksi iš savo internetinės parduotuvės, tai tu gausi produktą šiek tiek kitokį. Gausi augalinį, gausi koncentratą, ilgai užteks, gausi iš natūralių ingredientų, tai ir geros kokybės. Vienas pliusas. Antras pliusas, dar tu gausi 20% nuolaidą, kaip registruotas klientas. Trečias pliusas. Tu gausi cashbacką. Cashbackas yra net 14% nuo pirkinių sumos. Tau grįžta atgal sekantį mėnesį tavo elektroninė parduotuvė. Čia lygiai tas pats, kas Maksimui ačiū kortelė, tik tiek, kad ten sugrįžta 1-2%, o čia pas mus net 14% ir tas yra tikrai labai daug. Ir dar vienas dalykas, kad tu už tą produktą, kurį pirkėsi savo dėl savęs ir jeigu dar parekomenduosi, gausi ir komisinius. Tai va, tai tokia yra nauda, bet, o jeigu iš tikrųjų labai prasta jau finansinė padėtis ir tikrai žinau, kad taip gali būti, tada taip, tavo pradžia bus sunkesnė, tai bus gal kažkokių sunkumų, apribojimų, bet jeigu yra didžiulis noras, tai žinok, viskas yra įmanoma, nes aš tau galiu padėti, kaip pačiai pradžiai tiesiog užsidirbti pajamas, kad tu galėtum, tiesiog išsivažiuoti ir pradėti darbuotis, o po to jau kuo tolyn, kaip sakant, jeigu darysi veiksmus, jeigu darysi tai, ką reikia daryti, tikrai atsiras tie rezultatai ir atsiras tos pajamos.